Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulius. Tetatet kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Netrukus čia Šiauliai, kurie kol kas yra na, vieni outsiderių. Rungtynių Vaidas Pauliukėnas, vyriausias Šiaulių komandos treneris, kalbėjo, kad na, taip pat dažnai atakuoja iš trijų taškų zonos, netgi po 5 ir 30-asias. Vilius Šeškus kreipėsi į sekretoriatą. O čia bloką lieka 3 minutės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Lieka puikus perdavimas Valeikai. Kamuolį dar kartą šiauliečiai, Morisas Bomanas. Gvezdauskui taip pat sunku. Šiame sezone jis irgi neranda kol kas savęs. Čižauskas greita. Vytauto komandos ataka prieš Čižausko pražanga. Ir perdavimas į baudos aikštelę. Čia Sensompimas. Šiandien nepamatysime, nes jis serga, nors rungtynių protokole jis yra. Kalbėtis prie trijų taškų zonos. Čia Tomas Delininkaitis meta iš toli ir taiklus Gvezdauskas. Gražina kamuolį žaidimo, Bomano perdavimas ir čia nors Vytauto pranašumas, jis dar gali labiau paaugti, jeigu pelnys taškus Vytauto komanda ir lieka vos 4 sekundės. Sabeckis vienas prieš vieną atakuoja ir patalko. Domagojus Bubalo dar ir Gvezdauskui. Prieš paskutinę trečiojo kelnio minutę serga ir netvyko šiandien, kol kas žaidė tik 3 minutės, manau, kad galėjo šiandien taip pat pasireikšti. Būtų ekipoje visi lietuviai, kaip ir Virginijus Šeškus, kaip ir buvo norima surinkti ketvirtojo kelnio pabaigos. Gvezdausko reidas ir taškai. 15 taškų surinkęs Artūras Valeika. 5 kamuolius atkovojęs. 97-60, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Laimi Vytauto komanda, 100 taško nepelnė.